pergalę antram kelnyje žydai atlaikė pirmą spurtą, bet trečiam kelnyje vienus vartus viskas vyko, kas iš esmės. Nieko, tai va čia tokios varžybos ir turi būti. Ne vienos komandos neplošime per vieną kėlinį ir reikia kantriai lauš ir kol nulaušim. Ir iš tikrųjų vėl ir buvo antram kėlinį, vėl įgavom persvarą, vėl leidom pasivyt, bet pagaliau trečias kėlinys buvo toksai, koksai ir turi būti ir susitvarkėme reikalus ganėtinai anksti ir kad džiaugiamės tą pirmą pergalį ir reikia nesustoti. Šiaip atrodo, be abejo, nu, žinot, pralaimėjome pirmas varžybas, nėra kur traukti, žaidžiame prieš namų komandą ir smagu, kad vis tiek jaučiame tokį palaikymą iš sirgalių, bet toks pat palaikymas turi būti ir nuo suolo, nes kada tu palaiko komandą nuo suolo, daug lengviau pačiam įsijungti žaidimą. Ta pačia tema, dar po trijų kelnių buvo 42 taškai suoliukų. Nemačiau galutinės statistikos, bet atrodo, gruzinai irgi neturi ilgo suolo. Kodėl va, taip skiriasi su Izraeliu vienaip, su gruzinais kitaip, ar čia kaip? Jo, 42 taškų suolas, o žydų tik du. Jo, nu tai čia tik parodo, kaip ir mūsų komanda lygiai ir visi gali žaisti. Ir kaip ir visą laiką sakiau, kad neturime ten vieno ar dviejų žaidėjų, kurie individualiai stipriausi Europoje ar pasaulyje, todėl turim žaisti kaip komanda ir tik taip galim kažką laimėti, nes individualiai mes nelabai kaip žaisim. Ar buvo kertinis žaidėjas mūsų, kuris įnešė pasitrepsumas? Na, aš manau, kad vis tiek mūsų priekinė linija, šiandien turbūt jų aukščiausias žaidėjas buvo gal kaip 2.3 m ir natūralu, kad bandėme žaisti per priekinę liniją ir jie dvigubino gynybą ir mūsų iškiai dėlį nusimetinėjo, tad aš manau, kad mūsų kertinė ir buvo ta priekinė linija. Su Italija, ar ne? Ar jau kokios mintys, kokie palieka įspūdį Italiją? Mes, žinot, nesam čia tokie geri, kad galėtume iš karto apie porą varžybų į priekį galvoti. Tai galvojame tik apie Izraelį ir va dabar laimėjom. Ir ką, baigėsi vėlai varžybos, rytoj vėl žaidžiam, grįšim, rytoj treniruoti ir nagrinėsim, kaip tai Italai atrodo. Donatas Motiejūnas susikrimtas buvo ten dėl to, kad jam nepavyko keletas epizodų iš jų. Žinokit, čia reiktų gyvo klausimą. Nemanau, kad kažkas turėtų būti susikrimti, nes svarbiausia, kad iškovojame pergalį ir Donatas tikrai pradėjo rungtynės gerai, įnešė to vėjo ir manau, kad kuo toliau, tuo labiau jis įsijungs.